Labas rytas. Tai pamiegojom 3,5 valandėlės po naktinio farų filmavimo. Ir šiandien lekiam į Uoginius, į Kupiškio rajoną, į mums tikrai puikiai žinomą ir pažįstamą trasą. Ir šiandien čia bus antrasis Gravel Cup žvyro iššūkio etapas. Tai tie, kas žiūrėjot jau mano YouTube kanalą, kas jau sekėt, tai matėt pirmą seriją iš ten. Tai yra Time Attack principo lenktynės, kurios vyksta ant žvyro ir kuriuose galima važiuoti ir standartiniais automobiliais. Aišku, galima ir sportiniais toje sportklasėje. Tačiau ten kaip ir visa esmė renginio yra, kad suteikti progą žmonėm su savo automobiliais prasilėkti, pavažiuoti žvyro trasoje. Greičio gesinimo zonas šiek tiek sulėtina greitį, kad neįsijaustų per daug dalyviai į sportininkų vaidmenį, tačiau iš principo tai labai fainas renginukas. Tai va, tai galvojau, kad visai kada faina būtų faro kokią užkulisių seriją susukti jums į YouTube'ą, bet negaliu. Todėl, kad visi dalykai, kurie ekipaže policijos vyksta man ten dirbant, jie arba patenka į laidą į farus, arba nepatenka niekur. Tai va, jokio kažkokio kitokio filmavimo dirbant su ekipažu daryti negaliu. Todėl gaila, bet iš užkulisių farų laidos nieko nepamatysit. Aišku, labai būtų įdomu turbūt ir parodyti ir jau pamatyti, bet yra tokie susitarimai, tokie dalykai ir rimti reikalai, kur negalima jokių interpretacijų daryti to klausimu. Tai va, tai mes važiuojame į Kupiškį, visai neužilgo būsim ir pasižiūrėsim. Šį kartą dalyvių sąrašas gausesnis. 40 mačiau dalyvių, tikiuosi, kad tiek ir susirinks. Ir panašu, kad turėsim dar vieną labai smagę ir gražią dieną ir dar vieną fainą YouTube video. Pasiėmiau kompą tam, kad persikelčiau iš dalyvių atminties kortelių, kas filmuos vaizdą iš automobilių vidaus, šiek tiek medžiagos, vardan klipo įvairovės. Tai žiūrėsim, kiek mes ten juos gausim. Bet manau, kad bent jau Domas Meilų su Subaru mums kažkokias medžiagos duos. Nu ką, keliavom ir atkeliavom lygiai 25 minutės. Nu gerai, biš daugiau. Neviršėm greičia. Daru. Nu, kaip jūs, kurio Subaru? Su to pačiu, kur Plungė buvom. Ai, tai anas kaip užsidegė, kaip sugriuva, kaip subirėjo. Nu, ta prasme, kokie su jo planai, tai tenais kiek minėjo, kad per žiemą bandys darytis tą patį standartą, kaip ir čianais padaryta. Aha. Jame. Tai vat, žodžiu. Ką tu? 38 dar metų ir prusait. Labas. Pasiėmiau kompą, jeigu ką onboardą turėsit kokį? Turėsim. Ten tik žiūrėk, pavažiuok daugiau negu du posūkius. Labai stengsiuos. Tikėkime, kad išeis. Susitvarkėm gedimą, buvo net nesankaba pasirodo. Pusašį per šlicus tiesiog napjovė. Nu, tikriausiai buvo išdaužtas gal mašinas pusašis įdėtas. Ir nutika gyvenimas. Supratau, nu nieka, tai linkim, kad šiandien geriau būtų. Tikėkime. Turim 37 dalyvius. Pagal klasę dar nepasakysiu, nes biškį vėlavo Hebra su registracija. Tai sakykime, turėkit omeny, kad jeigu užsiregistravot, būkit malonus, nevėluokit, nes vieną sportininko laukia 36 kaip šiandien. Tai turėkit garbės, nevėluot ir sakau, dar kas keiščiausia, kai būna tas, kuris arčiausiai gyvena, tai tas atvažiuoja paskutinis. Tai nesupykit, bet kitą kartą gali būti taip, kad nepriimsim, nebeleisim startuoti. Tai. D klasė. Prasta palaisyta kažkai. Lygint mamą ir savo. Pustuščiai? Pustuščiai. Taigi mails važiuoja. Per vidų. Taigi mails važiuoja. Tai reikia, kad būtų pilni. Na, užteks. Jam nereikia pilno. Su pusė užsigesin. Na, užteks. Taip, pasirašymas, kaip sakyt, tikrai pasiruošė. Džiaugina, kad dalyvių skaičius didėja. Aišku, šankstiniai buvo daugiau registracijoje, kažkas neatvyko. Nu, įdomu, kodėl neatvyko, nežinau. Tai šiaip viskas bus paskui po varžybų, sportininkų atsiliepimai. Trasa gera, palaistėm, dulkių manau, kad nebus. Ne, aisruklės variantas, kai girdėjom. Ten įkliuvam tenai, jo, atrodė danga užpilta chemijos ir danga atrodė šlapio, o ten pasirodo tik tai cėmas buvo šlapio. Išsirausė viskas. Jo, tai pas mus šiek tokia danga, tai manau, kad viskas bus gerai. Jeigu reiks, vėl laistysim, tai
reikia man jį dabar, einam va, duodam greitai raciją ir kviesim į startus jau. Dalyvių sąrašas dvigubas negu pirmame etape, kaip tendencija maloni, kad maloni atranda tendencija. Varžybas, nes taip. Aš mačiau ir žmonių, kurie iš kitų renginių čia atvažiuoja. Jo, nes tikrai ir iš toli atvažiuoja ir žiūri ir šakiai, ir atstumas atrodo jau nemažas. Tai manau, kad viskas kaip ir gerai. Iš vakaro dar nepradėjo važiuoti greviai? Dar nebuvo. Šiandien ryte visi. Pradau, nu tai ant rūpiučio etapą, kada ten sekantis? Jo, rūpiučio 12 turbūt turėtų būti. Ten bus šeštadienis, nes sekmadienį 13 turėtų būti Plungiai kroso čempionatas, tai čia atidirbam ir tada į Plungę įsikeliam. Nu ką, gerai viskas, tai galima kviesti startą? Jo, galim kviesti startą. Ok. Tai ką, pradedam nuo AVD visų varomų ratų klasės, Gravel Cup antrąjį etapą, tai šiandien dalyvių, kadangi yra daug, tai pagal reglamentą jie važiuos du ratus, pirmame etape buvo padaryta išimti, sakykim, dalyvių turėjom ne tiek daug, tai davė važiuoti po tris ratus, tai šį kartą teks apsiriboti dviem ratais. O, labas, man. Labas, labas. Ką tu? Pasiruošęs gazuot. Nu ir kaip mašinėlė tavo, viskas turkoja? Sėdėjau naujus stabdžius, dabar bus gerai. A, tai čia kažkur labai smarkiai stabdyti reikia? Reikia. Ar tau reikia stabdyti? Reikia. Tėvai. Pabūsiu bailys. Supratau, tai praeitą kartą, palauk, į taškį rekordą, man atrodo, ne? Na taip. Aš dabar neatsimenu kiek, bet reikės pasižiūrėti. Vienas, du ar vienas, ne, du, trys, du, kažkas. Bet palauk, šį kartą važiuosi mažiau ratų. Mažiau ratų ir bet kitokia trasa. Daugiau tai... padangų, sakė, pristatė. Tu vėl rekordą kalsi, bandysi? Dabar daug sportinių ir žiūrėsim. Supratau. Ką artėjant savaitgalį paskui? Lazdijai. Iš kepurės matau, kad prie R4 reiks padirbti. Gal prie šešką mašiną dirbsi? Prie Sesko. Prie Sesko. Nu mes į šešką vadinam. Na, arba tai seksu dar vadinam. Visai mes jį vadinam. Taip. Martin Seks. O tai prie RC žvaigždės mašinas, tai bus įdomu. Pas. Tai va, hebrai, įsivaizduokit, RC. Lyderis, ne lyderis, dabar antras RC, bet du etapus laimėjęs Martinas Sesks iš Latvijos, tai va, čia yra jo mechanikas. Nu ką, gerai, einam žiūrėti, kas dar čia gera dalyvių parke, va, koks gražus Subaru. Ralinis, piktas, gražus Subarikas. Labą dieną, malonu matyti, kaip jūs gyvi, kaip jūs lenktyniaujat, kaip leidžiat vasarų savaitgalius. Vasaros savaitgalius, jeigu turiu laiko, leidžiu kaip šiandien, kadangi dar ir su perimetru, turbūt žinot, kad būtų susitikę Panevėžy, taip. Startuojam, nu, va, sugalvojim čia atvažiuoti, turim tokią mašinėlę, nu, davės, kad ir pensininkai, bet dar važiuojam. Mašinėlė tai čia stipri, aš atsimenu, kad ir Marijampolį gerai visai sulėkdavo ten su ją. Nu, važiuoja, tai gal jau, kai sakoma, jau paubiskį koją atleidžiam, nes... nu, aš skaitau, 46 metai kaip šitam reikale, tai nu, kažkaip dar, kol sveikata leidžia, važiuojam. O, man net tiek metų nėra, čia žmogus jau tą sportę, 46, tai per karjerą, Algimant, tai kokias disciplinas teko važiuot? Taip, pradėjau su sunkvežimiu, GAS-54. Po to teko GAS-66, važiavom Europos trialą, turėjom du metus antrą vietą, nes negavom į Austriją šitą tuo laiku reikėjo gauti vizas, negavom, tai padovanojom vokiečiam pirmą vietą. Po to teko važiuoti su UAZ klasė, po to važiavau su Mitsubishi rally crossą ir crossą. Nu ir va taip dabar, kai sako, perimetras, nu va, ir taip va tokį laisvalaikį leidžiu. Formui palaikyti vis dar. Pakol kas, nu, ir, kai sako, sveikata leidžia, taip stengiamės. Ir rezultatų prasme, aš pasižiūriu, nu ten tikrai tas jaunimėlis gauna putų kaip reikalas kartais. Nu, kai kur gauna. Kai kur gauna. Kai kur gauna. Supratau, Audinė šita, kas čia yra po variklio gaubtų, kas čia 4 per modelis? 4-2, čia V8. Jo, viskas originalas. Supratau, aš irgi turiu tik tai senesnėm kėbulė, tai žinau, kad labai smagus naikintuvas. Tai va, taip ir matysim. Gerai, ką, tai pasimatom kažkur trasoj. Gerai, ačiū. Tai va, Lietuvos automobilių sporto legenda Algimantas Glikas. Štai tokia V8, 4-2 pas jaudelė. Žmogus, kuris važiuoja sporte, kem 6 metus, hebra, 46 metai sporte. Man ta prasme, 3-2. Kosmosus. Tai va, tai žodžiu, daug susirenka dalyvių.
kaip sakau, vis tokių žinomesnių to sporte, garsesnių pavardžių iš kitų renginių, tokie kaip Subaru Gravel Challenge būdavo. Weekend Grand Race nemažai hebras irgi matosi, tai va, tai panašu, kad šiandien bus smagi visai gazacija ir bus labai įdomu dar pažiūrėti, ar man tai pavyks įkalti rekordą. Kaip sakiau, kad prieš tai anksčiau buvo 3 ratų lenktynės, dabar 2, tai reiks naujo rekordo. Tai manau, kad man tas nusiteikęs tą rekordą įmušti. Eik tu sau! Realiai iškart minus 200 eurų na kainas. Daugiau. Irgi klausimas apie tokį dalyką kaip padangas. Va, kadangi sportinės tos padangas čia draudžiamas, koks pasirinkimas geriausias yra padangų va tokio varžybų? Na, tai nesirinkau, reikėtų grubesnių. Aš važiuoju čia su žemynėm, bet ekstra, ekstra, maks minkštom. Tai vat, man kol kas gerai su tokiam. Bet tu reikėtų... su vasarinėm čia ant žvyro niekada negerai, nu? Ne. Reikėtų grubesnių dar. Supratau. Ant mano golfo yra Kenda Aistek, kur žiemą pačias geriausias. Tai į tą pusę. Tai tą. Reikia registruotis gal. Jau pavėlavau. Baiko. Gerai, žiūrėsim kaip laikys. O dabar vėl gal tau traso lies prieš tave? Na gal ne. Užtenka dabar. Užtenka, gerai, čia niekš nedaug. Ja. Kaip pirms važiuoji, dažniausiai nedaug. Štai tokių mūsų mylimiausių mašinų. Žiūrėkit numeris, girdit? Cek, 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 cek. Batonų lenktynės. Čia geras, reiktų savo, į dar raudoną. Kaip sako, čia ne bulka, čia baiškia. Bulka, bulka. Vien devyni ir galios. Vien devyni ir galios? Ja. Paprastai ir aiškiai. Sirblį reikia atsukti. Nėriška sukt. Nėriška sukt. Viskio atsukt. Baton lenktynės PVD klasiai. Turim ir Artūrą Lipavičių su Pežo, kurį, kaip atsimenat, išvykėm do mano videką, gelbėjom tada sapį žodį taliam. Sveikas gyvs. Labas, labas. Šiandien, žinok, saugok mašiną, buvo aš atvažiavęs su golfu, ne su Pežo, tai neturės dalių. Pasaugus. Kaip pasiruošę, kaip Pežukas? Gerai buvo praeitą kartą. Nu, nu, nu. Žiūrėsim, gerai žodžiu. Šitą trasą kiek tau žinoma? Dabar visai pasikeitė, čia dabar... Greičio gesinimų pridėta? Čia... Slalomą panašiau. Jo, jo, slalom zandžvyrams. Greitamin slalom zandžvyrą. Supratau, nu ką, gerai, tai bandykit gazuoti padangėlę šia kokias. Kas ir, kas ir priklauso žvyrui maždaug. Gerai, tvarkoj, davai. Tai va, Artūras Lipavičius su Pežuku. Turim net ir rotorinį automobilių. Štai tokia Need for Speed'o legenda. Iš kur jūs dar tos rotoris traukėt vis dar gyvus? Yra, yra, dar vienas yra, dar andalių pilnas. Supratau. Kaip šiaip tas mašinėlės? Gerai, gerai traukia, viskas gerai. Bet sako, su motoris ten jų bėdas amžinas. Kaip perpranti, kai sužinai žmonės, kurie perinkinėja, nėra taip labai baisu iš tikrųjų. Supratau. Reikia daugiau pasidomėti, aišku, sunkesni nei paprasti motorai standartiniai, bet šiaip tai... Keista, kad ne angličiams, ne šiaip tai anglų jų pilna. Ne, va... tai jinai bandysim paruošti ant gatvėse. Čia tai sako, kol jinai baisi, kėbulas baisus, bus atiti gal ir body kitas ir visą kaip. Tai čia jinai 1.3 ir kilovatų kiek? 170. 170, 1.3. Supratau. Nu, tai... nu ką, gerai, žiūrėsim, kas gausis. Temperatūra. O vat su padangam, bachuriukas, tai turės reikalų. Etik, aš galvoju, gal padangs tai žemins reikėjo dėti. Tai da, paskutinę minutę ruošiamės. Supratau, nes žiūriu, blemba, su vasarinėm bus reikalų daučiu. Bus, bus. Ką? Pirmą kartą ant žvyro važiuosiu su etai čia. Nu, neblogų praktiką bus pradžiai. Tai va, tie, kas loždo Need for Speed'ą antrą per kompą, tai puikiai žino šitą modelį. Mazda RX8, rotorinis variklis.
Nu ką, sport klasė ruošiasi startui, dar palaisysim trasą prieš sport klasę. Va, visos matytos mašinos iš rimto sporto, kur jūs užtangam viską. Labas. Nu, kaip jūs? Labai, pasėdėm, laukiam. Kaip pasiruošę? Mašinėlę viskas nu, ready to go? Nu, pasiruošę. Pagal jūsų tą sezoną planą, tai Brūkmergė, ne, nusimato? Jo. Smagu turėtų būti? Smagu. Kilometrų girdėjau davę 40. Greičio ruožai nematyti, ten tie senieji tokie, kur aukštyties rally kažkada labai senai buvę, tai pasidom. Laukiam, laukiam. Tu šiandien čia ką, treniruotę? Formai palaikyti? Jo. Mašiną pasitestuoti. Supratau. Gerai, pasilinksinkit. Čia Gražvidas. O, Zarov. Labutis. Kaip tu? Pasiruošęs. Ką čia šiandien kupiški su manį nuveikti? Pasitreniruoti. Nu, ta prasme, pasižiūrėt, ką tą mašiną, kaip ką su jie negali daryti. Nes dabar važiavę, tai leiri realiai nuo tralą ir į garažą. Tai tu čia visiškai pirmi išvažiavimai su jie? Taip, vėluotai, bet pirmi. Tai tu dabar kaip, sezono pradžioje čempionate? Plunkiai nebuvom, nespėjom. Jo, gali važiuoti. Dabar būsim, Marijampolė. Tai bandysi prisijungti čempionatą, kaip sakau, nuo antro etapo. Supratau. Taip, žiūrėsim. Kaip čia gausis. Kaip dabar šitas modeliukas sukonstruotas, kas čia darė, kaip čia ką? Tai realiai viską pats. Viską pats, ne? Buvo aišku, kas padėjo. Ir rėmėjai prisidėjo. Supratau. Bet didžiąją dalį. Nu, čia toksai greits buvo. O kodėl o tas naujesnis kėbulas, o ne į tą senuką, kaip sakau? Anas biškis suvargęs iš Paukmergės. Bet viskas to susitvarkės. Supratau. Kupiškė trasa puikiai žinoma? Žinoma, jo. Tai, žinok, čia padangų dabar pridėjo, užgesins greitį jums. Nu, biškį pristabdo. Bet gal gerai, nėra čia ko, prisilaksysi Marijampolį. Nu jo, gerai, testuokite. Gerai. Okay. Pons. Galima važiuoti. Pons Maržikėlis. Laba diena. Kaip jūs? Jo, važiuok, važiuok. Treniruotė. Treniruotė dabar prieš ką treniruotės? Prieš Lazdijus. Tarpą nereik palaistyti. Lazdijuose. Savaitės, tas yra liukas. Palaistyk ir startą, Proga, palaistyk ir startą. Visi pasivažinė. Ir krosą prisiminti, kaip sakau, ne. Praeitą kartą buvai ne su ralinė, praeitą kartą buvai su gatvinė. Taip. Nusprendi, kad mažai taip, smagumo ten, ne. Nu, šitai ja, testų reikia. Ja, šitai testų reikia, man reikia testų. Tai dabar čempionate pravažiuoti yra du etapai, ne, ralio? Kaip tu ten sekėsi? Realiai tai vieną aš tik pravažiuoju. Kas tu ten kitą? Sulūžome. Sugedote, ja. Ne? Bet čempionate yra N-1, ne? Ja, ja, tai, kaip sakau, iš bėdos blogiausia nusirašysit. Na, jau nurašytis vienas. Jau nurašytis. Tai jau reikia, jau nebegalima. Dabar nebėra, kaip sakau, žinai, jau viskas jau. Nebegalima, jau. Ką, BMW-kas kaip jūsų? Nieko, nu, tas pats viskas. Nieko nedaryt? Su reduktoriu truputėlį pažaidėm. Tai a, kad biškai. Dabar man ir tokia gera treniruotė. Tiesos akimirka, žinai, kas čia gavosi, ne? Manau, tikiu, kad gerai gavosi, tik tai reikia pačiam dar priprasti. Supratau. Nu ką, gerai, žiūrėsim, kas gausis. Iki. Va, čia geriausia mašina pasaulyje, bet su biškai kolt. Labas. Va. Kaip tu gyvas? Gerai. Kaip koltelis? Laika. Laika. Ką jis nelaiks, žiūrėliai? Aš kiek koltų turėsiu, ten praktiškai nėra kam sugesti tiesiog, nu jis negenda, nes nėra čia kam. Ką dabar, koks čia planas, ką šiandien nuveikti čia Kupiški? Testai prieš mineralį Ukmergę. Jau skaitėt informaciją internete, ne, apie mineralį, kad duos šį kartą pavažiuoti nemažai. 40 km. Tas toksai, vat, C-lygos ateimas į žvyrą pačiam turbūt priimtinas, labiau jo, patinka, prie... negu ten tie slalomai, sakykim, kai būtų anksčiau C-lyga. Jo, labiau žvyras. Negu... Žvyras labiau, supratau. Kaip koltukas paruoštas čia dabar? Kažką special darėt prieš šitas varžybas? Ne, nieko, tik nusplavot dulkės, nusvalyt prieš juodus, viskas. Supratau. Jokių gėdimų. Viskas laiko, ko puikiausiai. Ja. Supratau. Tai dabar Ukmergė. Greičio ruožai ten niekam nežinomi praktiškai. Ne. Tai ambicijas Ukmergė kokias būtų? SGC vienas visgi klasė, ne? SGC vienas. Koks tikslas dabar? Bandyt kavoti ir prizinėti. Supratau. Kaip sekėsi praeitam etape, Plungė buvo ir Juodupė. Kaip ten su rezultatais buvo? Juodupė antro vietą, SGC vienas klasė. O, super, gerai. O kaip Plungiai? Plungiai gal penkti buvo. Penkti, ne? Ja. Supratau. Nu ką, tai daug kilometrų lauks, bus įdomu. Ja. Nu ką, gerai, tai linkim atsidurti finišę, o tada jau tikėkimės ir geri rezultatai bus. Tai va, koltelis, toks kaip mano. Žodžiu, kaip sakau, visą laiką arčiausiai širdies šitas mašinas.
Meilus, jeigu jūsų Subaru dar važiuoja, Domas Meilus kviečiamas prie starto. Domo Meilus mechanikai jau po mašiną guli, palindę, kažką daro. Ta prasme, dar tik laisvosios treniruotės vyksta. Prasideda laisvosios treniruotės, tai Domas Meilus dar nebuvo trasoje, jau mechanikai gulinėjai po mašiną. Marišikėlis. Biški drifto nulį. Drifto nulį, palei bordiūrus. Sargiai. Atbėga mechanioras. Nu tai išsipasakokit. Baigiam transmisiją, jau šildyti ir atvažiuos. Ai čia tai, baigiam šildyti transmisiją. Nu, gal dar padangų šildytuvus paskolint? Na gerai, žiūrėsim kaip čia seksis Domui Meilui, kad tik tai nepersišildytumėt netyčia tos transmisijas. Ta prasme, mechanikai visą laiką prieš startą jaudinasi, kad automobilis ar viskas tvarkoja. Tai čia mechanikas jaudinasi, ar davažiuos mašiną iš dalyvių parką į startą. Nieka su valiuko, toj nueisim į štapą. Į kabinetą? Į barą. Į barą. Į barą. O štai ir Domas Meilus. Nu, bent jau pusą šis iš starto pasaugojo. A čia ne Vaičiūna kartais mašina daryta, man labai įdomu. Čia ponas Justinas Michalauskas, autokroso varžybų dalyvis. Vieną ratą jų įveikė, vieną. Koks gražus garsas, negaliu. Koks gražus skaičius, vienas įveiktas ratas. Ta prasme, tai yra beprecedentis atvejis per pastaruosius kokių 15 metų. Taip. Nu ir ką aš tau pasakysiu, nu... Nieko, nes jau vis buvo pasakyta. Oi, kad klausus dabar, kad... Nuo krašto iki krašto drifta nulį ir įveikti du ratai. Ar čia vienas? Du. Pastumt? Pastumt? Ištraukt. Ištraukt, cigada, viskas? Jo. Kas buvo? Nežinau. Nepriema gal. Aik, sav. Traukt reiks. Pasimkit kažką su barika čia iš starto, cigada. Nebeužsikūrė, nepriema gazą. Kas komandos atstovai, susirinkit šitą raudoną su baru. Kaip čia su tai Subaru ir sakyk? O. Meilus koks 4 metus varga, kol pradėjo važiuoti Subaru. Bet gal nieko, čia rimta, gal klema kokia. Nu geriau dabar, negu per įskaitinius važiuojam. Čia Robertas Teniulis, irgi krosistai. Aidas 19.09, sustosim pagal grafiką pavalgyti. O, ačiū, ačiū, mūsų pietus. Nu, ką tu? Ne. Atlėkit pažiūrėt varžybėlę. Jo. Tai gal išbėgsi aikštelę savo mersiuku? Pas mechaniką. Tis go šiandien atvažiavęs kokį modelį? Kuro. Gerai va. Tai RVD klasė kaip ir tinki? Bet neina, neina. Nieką gerą nebus. Tai čia svarbu, žinai, nes daužyt mašiną. čia jau bus gerai. Atitvarai pikti. Na. Ką, šiaip gražai šoną pažiūrėt ar norėtųsi pralėkti ir pačiam? Ne, įdomu, įdomu. Įdomu, ne? Aišku, krosas... Nu, tai aš kai daug nebuvęs, tai... Nu jo, tau čia daug naujų šiaip dalykų, ne? Ne, tik jau nervas tą kamerą, aš nepratęs. Nepratęs. Taka, žmogus, kurį matot per fars, neprats prie kameras. Bajer iššovė gražių dėlis. Šiuo, geriam kavą. Žiauri geras kankavytė. Paklausim, iš kur tokią gražią mašiną gavo. Labą dieną. Iš kur tokią gražią mašiną gavot? Pirkau. Ne iš Arūno Vaičiūna kokia? Taip.
Nes aš pagalvojau, kad Subaru mėlynas toksai gražus turėtų būti Vaičiūną. Jo, Vaičiūną, kurinėlis. Supratau, kada nupirkat, kiek laiką turit? Čia pirmi prasivažiavimai. Supratau, eiti šviežiai testuojatės, ar ne? Visiškai, testo darom. Ir koks planas dabar su tą mašinėlę ką nuveikti, kur važiuosit, ką darysit? Bandysim B lygą. Į sprintą? Nu, sprintas, nu, tą B lygą vadinam. Nu, B lygą, jo. Bet reikia dalies dar iki kondicijos, dar šio bėto trūksta, ne šio bėto, daug trūksta. Daug trūksta dar, ne? Taip. Sekvencinės dėžės. Čia prabanga. Čia prabanga. Šiaip autosporte kiek metų? Nu, kokių? 8-9. O, tai jau, nu, 30 jau suvirš. Nu, buvo pertrauka didelė. Supratau. Labai. Ką sportavot, nuo ko pradėjot, kaip karjera prasidėjo? Krosas, ar krosas, viskas krosas? Gali krosas. Toks buvo penktukas pilkas. Aha. Užbombintas. Nu, ten ta pati galingiausia klasė. Supratau. Va, tas buvo. Tai... Paskiau Audi buvo. Aha. Kupas. Toks senas kupas, geras. Tai ir dabar į ralį kažkaip noras atėjo išvažiuoti? Dabar vaikai įsinorėjo. Tai va, testojo tėvas mašiną. Ai, tėvas test pilotas čia, taip? O dabar vaikai jau toliau bus vaikam. Supratau. Nu viskas aišku, tai ką, linkiu gerų testų. Ačiū. Perduosim linkėjimus ir Arūnai Vaičiūnui. Tai va, Arūnai, tavo kūrinys, va štai taip, šiandien Kupiškio Oginių trasai testuojamas prieš B lygos ralio varžybų sezoną. Tai va. Žodžiu, daug smagių gražių mašinėlių, daug gerų smagių pašnekovų. Visai linksma čia, mes pradedam pirmuosius įskaitinius važiavimus. Merginos, bus šiandien trasos rekordas? Be abejo, kaip visada, kaip praeitą. Jeigu bus problemų su laiko matavimo įranga, mes turim nuomonės keitiklį. Kestai, veiks įranga? O, va. O, iš karto nuomonės keitiklį suveikia, gerai. Jeigu veikia, padedam. Šiandien aš be bajerių ir visą ką, žinai, gerai einasi čia. Nu, tikėkime, mes gerai, nežinau, dar va,
Pakrykštį jau blemba. Ta prasme, vienas važiuodamas lygiai į trasą. Ta prasme, trasai pažįstama iki kiekvieną centimetrą ir vis tiek sugebi kelti. Pažįstama, kai nėra va, tų padangų visų toj trasą. Ai, nu jo, biškiai išmušiu. Tada galima ir užsimerkus bandyti važiuoti. Dabar iš trajektorijas taip jau visai kitaip reikia. Visiškai su keturiais varomais, ta prasme, labai tos trajektorijas įdomias pasirodo. Supratau, žiūkelį pagauti šansų yra? Jeigu ką sureguliuotumėm amortizatorius tinkamai, bet nemokam tą padaryti dar, tai gal ir būtų įmanoma. Bet nesivaikam čia kažkokią rezultatą. Svarbu mašinas veikai išlygti ir nu jo, tam savaitgalį pamatytumėt Ukmergėj. Marijampolį, supratau. Marijampolį. Nu gerai, tai žiūrėsim, gal ir pavyks pagaudžiu kelią. Tikslus Marijampolį. A ką čia su savais varžytis? Na jo. Kaip bora? Normaliai, važiuoja. A golfas kur? Golfas namė garaž pasaupyti. Supratau, tai čia kaip sakoma, mašina parduota matulė buvo, bet iš klubo neišėjo. Ne, iš klubo neišėjo. Supratau, tai kur dabar jau buvo galim pamatyti, manau, kažkur, ne Bulės elgti, ne? Buvau, Bulės važiau ir praeitą savaitgalį važiau Latvijai, aukštyties trečią tą čempionatą. Aha, kaip ten reikalai? Treniruotė, žinai, prisiprasti prie mašinos, tai va dabar planuoju važiuoti į Joniškį Bulį krosą. Supratau, tai kaip ta mašina? Kokie įspūdžiai? Nu, skyrės negu bora, skyrės, žinai, tai ir palygins, kaip seniau važiuodavo kitą mašinom standartiniam, tai dabar šitas ženklis stipresnė, žinai, bet reikia dar priprasti. Na jo, ten naujų dalykų viškė. Jo, ten tokia ir galingesnė ir daug tokių niansų yra, žinai, kur dar ir net nežinau, reikia priprasti, žinai. Tai. Šiaip nemažas skirtumas jaučiu pakaboj turėtų jaustis. Jo, važiavim pakabti labai įspūdingu, bent jau kaip būdavo važiuodavo su standartinėm mašinom, tai ženkliai, žinai, tai ir su būra, važiuojant posik, taip nelabai jauk. Nu, ten, buvo, ten tai, ratas jo, pats dirba su dobėm. Jo, ten tas labai, žinai, jaučiasi, žinom, tuo dalyku. Tai dabar patirties pats autosporte, kiek turi, kiek važiavęs? Blam, važiavau. 5 ar 6 metus važiavau ir Bulės, ir Krosė važiavau. Tada dariau pertrauką dėl laiko stokos darbų, ta prasme, ir zyziu labai noriu važiuoti, atėjo laiks, pasitaikė progą ir kaip tik su Arūnu tad kalbėjau, sako, pirk, šimani, sako, važiuosi, žinai. Na ir taip ir pabandžiau, ir nežinau, kaip gausius taip, žinai. A mes sėdėjom Vilkyčia su Arūnu prie būtelio ir Arūnas sako, blem, kaip aš gailiuos, kad pardavau tą mašiną, sako, dabar stovi, žiūri, kėmė į tą autobusiuką, kai tą tuščią priekabą, sako, nieko nebėjo ir sako, reiks pirkti atgal, nebeparduosiu atgal. Nežinau. Arūnas sakė, superkarą labai nori, tai gal kažkada. Tai sakė, man ir kažką, kad nepalik, sakė, vis tiek reiks išbėgti aikštelį, nes nu, toks dalykas, žinai. Jeigu pradedi važiuoti, nebūna, kad sunku, tai būna, tai būdavo žiemą pavažiuoji su kokį vieną kitą mašinėlę, žinai, tai va ir dabar atsirado taip pat, bandėm formai palaikyti, žinai. Jo, į weekends važiavom, ten važiavom, nes mum irgi ten būna sezono darbai, tai ne visada išeina, žinai, galimybės ne visada leidžia. Tai. Supratau. Nu ką, gerai, tai laukiam gerų rezultatų šiandien. Dėkui. Iki. Tai va, tai žodžiu, su Arūno Matulio golfu tokia istorija įvyko, kad Arūnas Matulis nusprendė vidury sezoną pabaigti savo karjerą ir tiesiog paėmė ir pardavė golfą, bet golfas niekur toli nenukeliavo pas mūsų klubėti naują Andrių Kviliūną. Seną naują, kaip sakoma, sportininką, važiavęs, bandęs, lenktyniavęs ir paėmė ir nupirko Arūnės golfą. Bean Machine. O labas, ką jūs? A, mes nieko vaikštam ir filmuojam. Šalto turit? Turim. Alaus? Alaus ne. Alaus ne. Negalima, licenzijos neturim. Bet jeigu aš atsinešiu alaus, gal atšalit galit? Gal. Na, čia licenzijos ir nereikia. Jeigu reikia, padarysiu. Einu ieškoti alaus. Gerai. Einu jo ginių krautuvę, pirksiu kokio nors alaus. O, labas. Ką pietauji? Ne. Bulvyčių turi? Duo vieną. Pačios skaniausios Gražvido keptos bulvytės. Tu man žodžiu. Pagal McDonald'o franšizę Gražvidas įsidarbina bulvyčių kepėjai. Gerai, einam pas Mikalauską. Iš man atrodo, bevalgydami nedaismės jo. Čia kas genties taryba? aplink motorą genties taryba. Nu ką, kas matosi parodyk. Aš tu čia nelab suprant, bet kas nudegė kažkas? Gal vokštuvas. Bet tai tau palauk, čia nelabai gerai, nes sezono etapas Lietuvos, ar tu Lietuvos nevažiuosi? Ne, šiemet nevažiuoju. Ai, tai tu dar turi kažkiek laiko iki Aukštaitijos kitą etapą. Nu, dėl laiko yra truputį. Tai kas, kaip, dėl ko?
Atėjo resursas, laikas. Gal gačiau programą chujovą. Ai, ne taip sureguliuota kažkas? Tai jo. Supratau. Tai šiandien su šituo jau viskas? Jo, dabar tas lyka vienas. Ta prasme, atsivežė po porą mašinų vieną, kaip sako, jeigu nepaitų, liktų dar skuo važiuoti. Taigi, va. Supratau, nu nieko, tai gerai, tai bent jau tada RVD klasį dar atsuk normaliai, žinai. Bandysim. Aš šitą jau ant remontą. O, labas Gražvydai. Labas dar kartą. Labas dar kartą. Nu, ką jūs? Pus aš įsistraukė. O, papa. Tai kaip čia taip gavasi? Nežinau. Ne, jau čia fiksatinis žiūrėtas kažkas netaip. Bet dabar liktai išdėjom, nu viskas gerai. Nu, bet tu palauk, tai pus aš įsistraukė, bet tu finišavai iki. Jo. Blokiruotė, su kitu ratu važiavai. Ne, su dviem su vienu. Išgelbėjo, nu. Supratau. Bandy gelbėti. Ką varžybų lyderis? Kur ir ramiai važiuoju. Tu prasme, bet nieks nepermušė dar tą rezultatą, aš man atrodo, kiek žiau, dvi sekundės žiūkėlį ten iki tai vis dar. Nu, bet nežinau, ramiai važiuoju. Tai gal tu paspaus biškį? Bandysim. Ar tu prasme, ramiai važiuodams laimėjus, pakaint, žinai, patausuoti mašiną? Aišku, reikia tausio. A kas anam tavo buvusiam su Bartam raudonam, kas sugeda? Ai, tokia pati bėda, kai man buvo per pačias pirmas varžybos. Neatsimenėt? Ne, kas valgo. Kvalifikaciją anas važiavau ir brr. Aha, kažkas tau buvo, jo. Nu ir kame. Kompa fiškės, žalia. Ok, tu blemba, bet tai dabar ką, nepravalysi, jau nieką nebepadarysi? Nebejau. Susudegė viskas. Nu išardėm kompu, jau vidai kompi žalia. Oi tu. Nu nieką. Skendus buvo. Iš Amerikos. Iš Amerikos. Skendus ten, žinai, po kažkurio Houstoną, Bostoną, Potvinę. O mes užėkim pas Bulko ministras. Čia batonų burelis. Nu gerai, Baiškių, nes baras ten man sako Bulka, Baiškių burelis. Čia... Ta kol kas neišminusavom. Nu, kaip, aha, neminusuojat ar nesistengiat minusuojat? Ar kaip... Forsinkį išminusavom. Forsinkį vieną? Išskrydą pasivaikščiai. Tai ką darysit? Nieko, įklyjavom atgal. Ant skočio, ant super glue, ne? Panašiai. A, tos bulkas, kai lėki jų ratai visad, va tai va daro. Ne visad, kai amortizatoriai ir taip nedaro. Aš sakau, cilin blok nebėra. Tai jų nėra. Tai jų nėra. Ten kur turbūt guma, tai jos nėra, ten tik metalas lygis. Realiai galiu pasižiūrėti rimtai. Aik savo, nu. Bliam batonai kokie. Anai ratus. Kuri čia labiausiai daro? Jis įstatė į vietą gal. Gali būti. Darėtų matyti. Nu, va, matas. Žodžiu, bet, nu, svarbu važiuoji. Metalas ir metalas. Jo, tai čia biškį forsinkesnė, biškį selinų bloką, žinai. Šis toliarakčių nekreip dėmesį, kad juoda. Nieka, čia pas man pėžda ne taip juoda. Bet turbina apibėgus viskas ten. Bet tai kur, kodėl mašiną, bet pėžu neaplinkit? Vat, kažką reik daryt, nu. Saloną išrinkit, gal ką lengvesnė būtų. Nu, visą kabinę tai išrinkai. Reikia vairuotojas edinį išėmės. Ant taburėtės laikti. Arba pačiam reikia ant savo ir pasikaitinti labiau. Tai da nedaug, va, man tai reikia pasikaitinti. Ar sportą meistrą turim. Labas. Labas. Ką tu? Nieko, pasižiūrėti biškį, kas čia per vaizdelį. Tolina namų trasą? 10-15 km. O jėzu, tu tokį kelią važiavai. Na, galvau, kada čia 7-8 reiks kelti. Aš iš vakarą gal važiavau. Kaip tavo evolution reikalai? Kol kas dar labai didelė klaustuko. Vilkyčius praleidai dėl dėžės revizijas, ne? Jo, dėžė, bet ten buvo mintis tik tai biškį persirinkt, persižiūrėt, pasitikrint, bet pasirodo, kad išardžys dėžė blokiruoti su birėjais. O, tai labai laiku pasižiūrėt gal? Jo, neaišku, kada ten būtų viskas pasibaigę. Netyčia, kad Marijampolėj nebūtų pasibaigę. Jo, gali viską būtų. Tai va dabar toks ant klaustuko dar laukiam blokiruotis, net nežinau, ar spės iki Marijampolės atvažiuoti. O, blemba. Tai... Pas notko kokį užklaus, gal tas turi dalių? Ne, tokios neturi. Tokios neturi? Jo, tai jau klausiau. Jo, čia pirmas klausimas, kur iškeliavai pas notko, žinai. Iškeliau, klausiau, ne, tokios neturi. Ten... Ir jie problematiška gauti, užsakinėti. Nu, blemba. Tai va, atrodo. Nežinau, sėdėm ant klaustuko ir žiūrėsim. Jeigu spės dėžę surinkti, tai panaktavo teks daugiau biškį. Labą dieną. Labas. Darbščių rank burėlis. Į ralį be mechanikų ar su mechanikais? Geriausia. Ledą valgo mechanikas. Ralį mechanikauji, kuriuos pats keit padangį. Nu, visai būtų. Kaip sekas? Tai gerai. Antras laikas, kol kas. Pirmas gurkšnys. Dvi sekundės atrodo, ne? Trys gal. Trys beveik gal. Sausa reikia. Sausa? Sausia. Jeigu lietaus, ta prasme, jeigu gauni šlapio, to neįn pavažiuoti, ne? Nu taip, BMW ir Subaru, žinai, ant šlapio. Nu taip, biškį ir varom ratų daugiau. Taip ir bandau žiūrėti. Ai, va čia. Ką, keisit padangėlę? Jo, kevarštas. Varštas čia buvo. Kur tu žvyrą trasoji varštą pasigavai? Oi, žiūrėk, kiek aš dar kiek radau. Čia, kur tu šitiek parsivežė gėrę?
Va čia? Jo, ir dar ten. Sauliau su metalo ieškikliu kitą kartą per dalyvių parką praeikit, čia viską rasit. Tai va, tai žodžiu, ir varžtų, ir visko. Tai taktika toliau? Treniruotis. Supratau. Žinom, mes tai jūs treniruojat vis tiek, kai dugną minsit. O, labas. Kaip sekasi? Oi, labai gerai. Tai va, žodžiu, visi linksmi, faino oras, geras. Ten maisto furgonėlis, ten kavos merginas. Žodžiu, visi linksmi. O, berčiūnai. Berčiūnai. Berniūnai, berčiūnai, daugniūnai, daniūnai. Žodžiu, vis panešia rajonas. Klek. Atsukat kilovat? 66 originaliai. Originaliai, jau padarėt kiek? 96? Nematau ant stendą, bet 1,4 barą pučiam. 1,4 barą pučiam. Oi. Atvažiuoja skrūdintas batonas. Audinė rūpsta. Žiklio ir trailina. Pasiruošit gesintuvus. Davai, varai. Pir. Kai kyravs tas, kur bulvį sadin. Tu, lauks ar kyravs bulvį nesadin. Nu, ar šiandien sekas taip pat kaip praeitą kartą? Nu, šiandien sakyčiau sunkiau šiek tiek, nes kažkodėl tai labai slidi trasa. Reikės keist taktiką kažkokią, gal į posūkį lėčiau važiuoti iš po posūkio spausti, nes kitaip važiuosi negu praeitą kartą. Praeitam ten ir rekordininkas, kurį laiką rato buvai? Nu jo, bet įsigazavo paskui šaiką, tai susistatė viskas į savo vietą. Supratau, nu gerai, tai dar du važiavimai, tai yra, kur dar, žinai, parizikuot galima, sakykim taip. Jo, bandysim važiuoti. Gerai, iki. Dėkui, iki. O va čia žmonės lenktyniauja su tokiu Peugeot kaip mano. Labą dieną. Kiek kilovatų? Standartinis 80. O, čia tas 2 litrai HDI. 1,6. 1,6, čia, supratau, medinį apdailą kaip pas mane, viską. Nu ir įmanomas tokį mašiną važiuoti. Šeštas važiuoju savo klasį. Tai labai gerai, nu. Kaip su 1,6 skaitu neblogai. Nu labai super, reiktų savo. Greičio dada ant priekinių grotelių, pafilmuok, tiutė ir. O, peu. Nu šunuoli, gerai, tai pasilinksmikim. Ačiū. Labą dieną. Nu, kaip jums šiandien sekasi? Labai gerai. Kaip automobilis laiko, viskas puikiai? Ne, viskas. Nu, vargšas gauna, bet laiko. Supratau, kaip trasite? Puikiai, bet mažokai ratų. Vat po tris ratukus būtų pats. Jo, tai praeitame etape, kadangi dalyvių buvo mažokai, tai davė ratukų bič daugiokai. Tai manau, mes niekur neskubam, galim ir po tris palaikyti. Antradienį pabaigsim ar dirbs tiek to. Kaip šiai važiuojas, kaip tempas, kaip rezultatai, patinka? Nu, galėtų būti ir greičiau. Supratau. Nu ką, gerai, tai lėkit. Ačiū. Galima čia gravel cup'e lenktyniauti ir vat, su paprastom visiškai mašinėliam. Tai vat, Peugeot'as, kaip mano, 307, va, kuo puikiausiai. Ką nesmagu, aišku smagu. Kaip sekasi šiandien jums čia? Neblogai. Vykendo, kaip sakau, veteranai vykendo. Pirmą kartą šitoj trasai, bet gerai. Nėra tiek, kad čia važiuota, ne? Ne, visiškai ne. Pratau. Bet trasa labai gera. Nėra labai kažkokia. Saliarka laiko kol kas, ką žinau. Bandysim. Duobės nesidaro kažkokias labai? Ne, kol kas po pirmo važiavimo tai viskas gerai buvo. Antrą žiūrėsim. Rezultatais patenkintas? Kol kas pirmas bus, matyt kaip bus. Supratau. Nu ką, gerai, pakazok. Ačiū. Iki. Instruktažas kaip važiuoti? Jo. Reikia jaunimą mokyti. Reikia mokyti. Ką, BMW? Nieko. Kaip sekasi tau? Normaliai. Duodi skersą? Biš. Nu gerai, duok dar. 4, ne? 1.
Čia Justinas Mikalauskas užlenkęs Civiką, vis dar turi BMW. Jūs tai arčiau širdies Civicas ar BMW? Kasdienai gal BMW. Trasai gal džiadėjimam vis tiek geriau. Supratau. Labą dieną. Nu, kaip jums sekasi? Gerai, sukas. Dulkių ne per daug? Ne, normaliai. Geriau, kad nebūt šlapia, jau geriau tik dulka. Faktas. Kaip rezultatai? Trečias, gerai. Nuo antros vietos 0,2 sekundės. O, blembo, įdomu. Tai dabar ką, taktika dadėt ar kažkur? Dadėt. Yra kur, ne? Ne. Nėra, jau ant ribos vaikšta, ne? Supratau, neperdėk visi važiavimai skaitiniai ir visi skaičiuosis. Žinau. Supratau, gerai, ką? Gerą gazą. Labai drąsiai važiuoja. Drąsus vyras? Oi, oi, oi! Ui! Tu durns! Va tiek, va nuo atitvaro vidum. Uuu, kaip būt buvo visaldu, jau va čia arti praleida, nu bet kaip ten jis tėlis. Tu durns, čia pagal nuotrauką, tai jau atbojnikė sėdė. Nu. Kaip jisai dažiūrėjau? Aštras vyrs, nu žinok vyrs, vyrs. Dar neveltai pasakiau, kad drąsiai užėjo. Bliam, kaip drąsiai užėjo jis tėlis. Kostmosas, kostmosas. Nėr žodžių. Nėr žodžių. O, papo, dirbi, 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 su gaziuku dirbi, dirbi, dirbi. Bėjau, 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 bėjau. Smagu, geras oras, fainas, žiauri gerai. Smagus tas gravel kapas. Pa, per vėlai stablė Marius. Siautė, Domėl, siautė, pūči su barikšinti, kaip reikal, su jų problemų pas domo meilų, pabėliskime mėdį, tris kartus, bet blemba gerai viskas sekasi. Dvi kvalifikacijas baigė pravažiuoti, to nėra buvę nuo 1987 panašiai gal. Paskutinis bokštelis. O, sveikas, kaip sekasi? Gerai. Ne pavargai, ne per kaitai? Ne. Supratau, daug darbo su vėliavam ar nieko? Ne, nieko, tik padangą vieną kartą nuverti ir viskas. Ramus postas tavo. Supratau. Vakas jums bus, jeigu busit per arti trasos. Liksit va su tiek bato. Kažkas nedirba, Gražvidui kielai. Važiavo. Civikėlis išvažiavo iš trasos, Gražvidas. Kažkokias bėdas, bet girdis iš garso, kad nedirba mašina. Namelį, kadangi ten žaibuoja, greudžia ir ateina audra. Čia dar Saulis palaistė trasą prieš lietų. Šaunu. Turėtų nelyt. Pagal mano prognozę turėtų čia nelyt. Matysim, kas čia dėsis, bet... Nu, gal praisonu, bet pagal telefonus ir kitas prognozės įrankius nepraisonu. Tomai, greičiau. Greičiau lietus ateina, greičiau. Ateina, ateina. Ateina, budon. Tai turėjom lietaus sesiją, šiek tiek nulyja lietus, bet nu taip nebaisiai, tai ten mėlynas dangus tolumoj nuėjo. Trasa, aišku, šiek tiek sušlapo, bet nu iš principo išvengiam tos tokios didelės liūties. Laikai, aišku, suprastėjo, pradėjo gruot padangos, kas, suprasime, kokiom važiuoja, automatiškai didesnį reikšmę rezultatam turėjo.
Na, bet panašu, kad vis tiek neskestam čia purvynėse ir viskas daug maž gerai. Tai ką, lieka paskutinis sport klasės važiavimas. Ir žiūrėsim, kaip čia klausys visiems mūsų sport klasės dalyviam išsiaiškint savo pozicijas galutinės. Nu, kaip tu? Artyn link tikslo? Bandau. Kas ten prieš tai važiavime buvo, kur apsisakai? Lema, ta prasme, nepagaunu mašinas, nesusireguliuojam niekaip amortizacijas, nežinau. Arba tiesiog iš rally cross'o pritaikytai mašinai buvo, ta prasme, žymiai kietesnė amortizacija ir nežinau. Žiauri, nesmagu, kai atrodo, kad mašina vairuoja, ne aš. Bet tai dabar žiūrėjau rezultatus, tai skaičiuojant, kol kas tau ten reikia vytis ir žiukelį ir kitus, bet dabar... Aš labai neskaičiavau, karo. Bet kadangi palyjo, jie tai su vienašim, tu su dviem, tai berods 5 sekundės iki prizinės vietos tau. Nu tai bandys, nežinau, ta prasme, nesivaikau aš kažkokią rezultatą, tikrai man svarbiausia, kad mašina išsaugačiau tvarkingą, nu ten keli kasmetiniai defektai yra, bet nieko nepadarysiu. Supratau, nu gerai, ką, ruoškite. Bandom. Bandykit. Nu ir einam pas geriausią automobilį pasaulį. Nu, kaip tau? Gerai. Lietus pamaišys ar kaip tik pliusas, išlygins jėgas? Kaip tik pliusas turėtų. Pliusas, ane? Ant šlapio labiau patinka ar vis tik sausas geriau? Na, nėra skirtumas. Nėra skirtumas. Pratau. Rezultatų patenkintas kol kas? Galėtų būti geresnė, visą tokią mašiną. Tai. Viskas gerai. Ir ką, laukiam finišę. Gerai. Iki. Tas lietus tau nelabai nauda, nes ten daugiau aš jų kolegas turi. Tikrai ne, ir dar prašiau, norėjau, kad nors kartą per sausą pavažiuotų. Ir jeigu ne valiukas, tai lietus, ne? Ne vienas, tai kitas. Supratau. Nu ką, taktika kokia? Neslidrėti per daug gerą, laikyti tiesiai mašiną? Pasistatyta, pasidarytas trajektorijas tas greitas ir...
Atrodys lietai, bet gal gausis, kad greit. Nu, supratau. Nu ką, gerai, pasimatom finišę. Čia turim rally taksi, laba diena. Kada sugrįžti į aikštelę, ponas? Ne šiemet. O kada? Kada reikia. Jau šiemet reikėjo. Pasistengsim, bet neprižadu. Supratau, laukiu. O jūs norėtumėt? Ar labai norėtumės, senai be matėm. Pasilgam. Į sezono galą, kad suvelčiau. Jo, kad pamaišytum kortas. Jeigu jūs man padėsit, aš to pasistengsiu. Supratau, bandysim padėti. Ką juokiasi? Aš pasijuoksiu, kai sustosit jūs. Kas yra? Šortų jie mano nepatinka. Ai, šortų, kolts išeina, kolts. Kolts išeina. Viskas dabar ką, skaičiuojam rezultatus, ta prasme, preliminarius jau turim, tai manau, kad čia niekas ir nebesikeis, dėliuojam taures ir sveikinsim nugalėtojus ir prizininkus antro gravel cup etapo čia Kupiški Oginių trasai. AVD klasėje šiandien varžėsi 8 dalyviai ir trečią vietą šiandien čia iškovojo Algimantas Glikas. Aplodismentai! Autosporto veteranas, autosporto guru šiandien nudavė į kailį čia dar penkiems varžovams už savęs. Pagarba, visi tai pagarba. Tokio amžiaus ir šitaip dar lipant prizininkai. Jaunas. Aplodismentai Algimantui Glikui. Amžiaus jaunimas. Antra vieta ir jeigu nesuklysiu su išlaikytų trasos rekordu. Mantas Gulkšnys.
Minutė 45.73 buvo vieno iš važiavimųjų rezultatas, tai panašu, kad jis ir buvo trasos rekordas, na dar reikės pasižiūrėti, bet panašu. Ar taip, ar ne? Taip, aišku. Keista, ne, rekordininkas greičiausia važiavimo, bet vat ne pirmas. O pirmas šiandien čia, aplodismentai, Marius Sutkus. Ir jis įveikė Mantą Gulkšnį 0,3 sekundės pranašumui, trečdalių sekundės. Praeitose varžybose Marius Sutkus čia turėjo bordiūrą šio kitokį, čia pirmą vietą. Algimantas Glikas, Mantas Gulkšnys ir Marius Sutkus. PVD, priekinė varančioji ašis ir 9 dalyviai reikiu atėjo čia. Na ir čia, šiandien trečią vietą. Tiesa, per tokį plauką, sakykim, čia iškovojo ir 0,017 sekundės ketvirtą vietą pranoko ir ant trečio laiptelio žengia Edgaras Ačas. Na tikrai nedaug, formulės vietos skirtumai čia ir tokie kaip 17 tūkstantųjų mušasi du dalyviai. Antrą vietą šiandien čia iškovoja Ernestas Kievičius. Kviečiame čia Ernestą, antrą vietą. Na ir FVD, klasės nugalėtojas šiandien čia su Volkswagen Bora, Andrius Kviliūnas. Dar sveiki aplodismentai, Edgaras Ačas, Ernestas Kijavičius ir Andrius Kviliūnas. RVD klasė, trečią vietą šiandien čia iškovoja Justinas Mikalauskas. Žmogus šiandien į varžybas atsivarė du automobilius. Vienam užlimpo motoras sport klasė, o štai jūsų kitų sugebėjo iškovoti trečią vietą galinėje šimų varomų automobilių kategorijoje. Na ir Justina Mikalauska čia pranoko pusantros, sakykim, sekundės ir antrą vietą iškovoja Vygaudas Laužikas. Na ir šiandien čia RVD įskaitoja pats greičiausias ir jokių klausimų nepalygęs Aurimas Pupelis. Netgi 11 sekundžių, 12 netgi sekundžių čia nugalėjo varžovus Aurimas. Aplodismentai, Justinas Mikalauskas, Vytautas Laužikas ir Aurimas Pupelis. Marius Žiukelis. Štai taip, Marius Žiukelis šiandien su ralinių pajamų, kaip pats sakė, treniravosi čia prieš kitą savaitgalį Lazdijose įvyksiantį Lietuvos automobilių ralio čempionato etapą. Ir manau, kad visai gera treniruotė gavosi jam čia. Robertas. Antra pozicija šiandien, Robertas Steliulis. Taigi, autokrosininkai prieš ralistus šiandien kažkaip uždominavo. Aišku, Mariju pamaišė gal šiek tiek tam tas lietus iš giedro dangaus. Na ir šiandien čia po labai ilgo laiko mes pamatysime apskritai ant podiumo ir dar ant pirmosios vietos žmogų Domas Meilus 48 tūkstantosiom aplenkė Robertą Steniulį. Lip viršai kaip reik daryti, ne? Senai nebuvęs. Va, va, nuo kokių 1985 čia nebuvęs. Bet esmė dar vienas. Dar vienas papildomas prizas, tai yra tau sugrįžimo progą ant podiumo. Kad nedegtų su barikas, šiandien nereikėjo ar čia tas šventas, kur nereikia naudoti. Dar sveikia plodispentai, Marius Žiukelis, Robertas Steniulis ir Domas Meilos. Malonu, kad mūsų gretas didėja ir stipriai didėja, tai manau, kad rugpjūtį, jeigu kalendorius nesusimaišis ir nepasikeisti rugpjūčio 12, kviesim čia atvažiuoti į trečią etapą. Ir paskui kažkaip bandysim ir tuos metinius apdovanojimus. Ar galbūt iškart po trečio etapo tuos pačius tuos metinius apdovanojimus. Arba darysim balių. Arba darysim balių, tai... O už balių! Ja. Už balių! Už balių visi, ja. Tai va tokios prognozės, tai ką, ir dabar sakau visiems, gero kelio namo. Ačiū, kad dalyvavot. Ačiū visiems. Tai ką, tai buvo toks čia Gravel Cup antrasis etapas Kupiškyje Oginių trasoje, taigi dar vienas etapas lieka mum čia, rugpjūčio mėnesį, taigi ačiū visiems, kurie žiūrėjo šį tikrai netrumpą epizodą, spauskit laiką, parašykit komentarą, prenumeruokit kanalą, kas dar nesą to padarę, o kitas mūsų video jau turėtų būti iš Lazdijų, iš Gravel Fest Rally,
Tikrai šis video apie būsimą Gravel Fest Rally bus kitoks, kadangi aš ten į greičio ruožus nevažiuosiu. Turėsiu pakankamai daug darbo, net iš tiesioginės transliacijos studijos. Turėsiu darbo prie starto arkos. Na, funkcijų man šį kartą priskirta daug ir įvairių ir tokių, kur, na, kai kurias iš jų darysiu pirmą sykį. Manau, kad tikrai bus galim parodyti kažkokią inside'ą, užkulisę ir panašiai. Tai ačiū, kad žiūrėjo šią seriją ir pasimatysim kitoj. Iki.